Labas, Viliau. Labas, Karolina. Aš, žiūrėk, man reikalinga tavo pagalba. Aš nusipirkau. Įsitikinus, kad reikalinga? Taip, žinok. Vat ėjau pro sendaikčius ir nusipirkau tokį patefoną. Sveikinu. Ačiū. Taip. Biškis, sakai, sveikinu su ironija. Aš iš tikrųjų nežinau, ar aš nusipirkau gerą daiktą, ar gal paskubėjau. Tai vat atėjau įsitikinti ir pasiklausiu tavęs, ar tikrai gera idėja pirkti patefoną iš sendaikčių, ar galbūt protingiau yra investuoti į naują. Ir šiaip, man įdomu, kaip atskirti gerą patefoną. Ką mes vadinsime patefoną? Nes tai, kas yra nusipirkta, ar ne, tai yra gražus užbaigtas dalykas, kuris pilnai atlieka savo funkcijas, tačiau ką gali šis aparačiukas tenkina, tai reiškia, viskas yra gerai, jis pakankamai mobilus savo naudojame, galima, reiškia, jeigu patinka formatas, jisai... Ne, patinka. Pavyzdžiui, kažkaip apsidžiaugiau, gražiai atrodo, toks vintažinis, įjungiau, bet garsas kažkoks keistas, nu, toks labai labai nešvarus ir aš galvoju, ar įmanoma kažką prijungti, pajungti, kolonėliai, stiprinti, ten girdėjau yra tokių dalykų, kur galima pakelti jo kokybę. Štai čia ir yra. Taip, tada mes tada labai, reiškiasi, aiškiai galim apsispręsti, kur yra šio patefono pliusai ir minusai. Tai yra užbaigtas daiktas, viskas. Tai šis gaminys, šis patefonas testinumo nebeturi. Viskas. Tai, ką jisai gali, viskas yra tame. Tai tu sakai, prie... aš kokį garsą turiu jau... Viskas, tai yra taip ir bus, ir daugiau nebus niekaip, nes tai yra mono, tai yra vienas dinamikas. Visas stiprintuvas jame yra, viskas vidui, visiškai super paprastas naudotis, dėl to jis kažkokiu momentu buvo labai populiarus. Tačiau, jeigu yra kažkoks tai kažkokia pretenzija į kokybę, noras išgirsti kaip minimum stereo efektą, kažkokie norai ir pretenzijos garso kokybei, viskas. Tai yra išleista suma, kuri ko gero atgal nebegrįš ir tiesiog tai gali būti kaip puikus dekoro elementas. Tai taip irgi gali būti. Arba vienas iš, kaip čia pasakyti, iš formatų, kuris leidžia nusikelti kažkokius, arba sugeneruoti kažkokius jausmus, tarkim, prisiminti vaikystę, arba pasiklausyti plokštelę ir išgirsti tai, kaip klausėsi būtent tais metais žmonės plokštelės. Ar ne? Dėl šito tai taip. Man patinka. Iš tikrųjų, kartais man šitas garsas primena būtent tos laikus ir ypatingai, kai būna kalėdos. Taip. Senovinės kalėdos ir kai klausau šitą daiktą, atrodo, tas garsas toks nešvarus, bet tam tikrą prasme jisai turi kažkokio istorinio konteksto ir laikmečio konteksto ir tada būna smagu. Man tik tai buvo įdomu. Žinoma, kartais noris ir tos kokybės. Tai man buvo svarbu sužinoti, ką dar gali šitas aparatas, ar gali geriau, negu jau moka atkurti senovę. Ne, jis tiesiog jis yra užbaigtas, viskas ir daugiau, reiškia, tačiau jau vėlgi atsikratyti jo neverta, būtent, ar ne, dėl tam tikrų momentų, kur faktiškai jis gali, kaip čia pasakyti, jis gali padėti, reiškia, sugeneruoti kažkokias emocijas, nebūtinai susijusias su garso kokybe. O jeigu yra garso kokybė, tada tai yra norima. Garso kokybės kažkokios, reiškia, tokiu atveju jau reikia žiūrėti biudžetą. Labai būtų sveika išsigryninti norus. Nes tokiu atveju tai padėtų išvengti, reiškia, papildomų nereikalingų išlaidų. Faktiškai, ką yra patyręs beveik kiekvienas melomanas.
Taip, prasme, tu irgi? Tai absoliučiai viešpatie brangus. Esi prisipirkęs. Aš ir patefonų, ir visokių papildomų, ir todėl mes čia. Taip, todėl mes Taip, čia. Aš iš savo klaidų darau išvadas ir faktiškai... Aš irgi todėl konsultuojuosi su tavim, kad nepadaryčiau tų klaidų, kurias tu padarei. O tarkim, gerai. Gudriai. Tarkim, dabar noriu dar geresnio aparato negu šis, kuris turėtų daugiau galimybių, geresnę garso kokybę. Tu rekomenduotum labiau pirkti gerą dėvėtą ar vis dėlto pataupyti ir investuoti naują? Tai yra labai siubingas klausimas. Ta prasme, kad masė visokių filų, fanų ir taip toliau yra, kaip taisyklė, dvi armijos. Vieni už vintažą, kad viskas, senas aparatas, jisai yra absoliučiai autentiškas ir būtent jeigu jis buvo sukonstruotas to formato atkūrimui, tai tik tai toks, reiškia, tai tik tai toks aparatas, jisai bus geriausias garso atkūrime, ar ne? Tačiau, mano supratimu, kaip ir kiekvienas vintažas, nesvarbu, ar tai yra garso aparatūra, ar tai yra kokie nors automobiliai, tai reikalauja didelių investicijų, nes tu supranti, kad daiktas, bet kokiu atveju, jis yra gaminys ir jei jam yra 40-50 metų. Faktiškai tai jau gali kelti tam tikrų kažkokių rimtų mechaninių trikdžių. Kas mano supratimu pradedančiajam nelabai reikalinga. Nes jei jūs nusipirksit kažkokį žymios firmos nelabai brangų grotuvuką, ar ne, viskas jums bus gerai, bet labai gali būti, kad netrukus bus sekantis klausimai. O kodėl pas mane vienas kanalas stiliau groja, žodžiu, kodėl pas mane čia purškia garsas ne visai išvarius ir taip toliau, ir taip toliau, kodėl pas mane net nebeatšoka ir masė tai yra, kaip čia pasakyti, tai yra tas buketas, kuris sekioja paskui kiekvieną padėvėtą daiktą. Aš esu visgi linkęs į naują daiktą. Žinoma, ši dabartinė vinilo toks renesansas, ta banga, reiškia, atgimimas, kaip ir kiekvienas dalykas, kuris tampa madingu, jis įtakoja kainą. Kartais tai šiek tiek liūdina. Bet vis tiek naujas daiktas yra naujas faktiškai ir aš bent jau žinau, kad tam tikrą laiką jis man tarnaus tiek, reiškiasi, kiek aš galiu sau leisti ir tiesiog aš matau, reiškiasi, aš galiu įsivertinti, ar aš noriu išleisti tam tikrą sumą, tam tikram daiktui. Aš patarčiau jums bet kokiu atveju pasidaryti kažką naujesnio.